Vardan Dievo Tėvo, ir Sūnaus, ir Šventosios Vasos. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoj, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų, ir pagirtas tavo Sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melski už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų vierties valandas. Amen. Labas vakaras, broliai seserys. Šiais metais iš tikrųjų gavenia buvo ypatinga visame pasaulyje. Ir ta sudėtinga padėtis, tas didelis išbandymas ragina mus melstis ir padėti vieni kitiems. Šita padėtis ragina atsiversti, tai reiškia atsigrėžti iš naujo link Dievo su nuolankumu ir su pasitikėjimu ir taip pat atsiversti, tai reiškia atsigrėžti link kitų su nuolankumu ir dosnumu. Kovo 27 diena popiežius Pranciškus kalbėjo visam pasauliui. Šventojo Petro aikštėje, kuri buvo visiškai tuščia. Ir popiežiaus mąstymas buvo labai gražus, labai gilus. Jis kalbėjo apie dabartinę situaciją ir mums davė daug šviesų, kad galėtume pereiti per šitą išbandymą su pasitikėjimu Dievu ir su dosnumu kitų atžvilgių. Ir savo mąstymą popiežius Pranciškus pabrėžė, kad yra du dalykai, kurie yra labai svarbus šiomis dienomis, tai yra malda ir tarnystė. Ir štai kodėl aš norėčiau šiandien, rytoj ir poryt, kalbėti jums apie maldą. Nebėra bendrų maldų važnyčiose, nebėra apeigų, nebėra galimybės susiburti ir melstis kartu bažnyčiose. Ir tai yra proga, galbūt, melstis asmeniškiau savo namuose. Pagal tai, ką Jėzus pasakė Evangelijoje, kuri yra skaitoma kiekvienais metais pelenų trečiadienį. Jėzus sako: kai tu panorėsi melstis, eik į savo kambarelį ir užsirakinęs melskis savo tėvui, esančiam slaptoje. O tavo tėvas, regintis slaptoje, tau atlygins. Kaip melstis? Kaip susikaupti savo kambaryje? Ką sakyti Dievui maldoje? Šitie klausimai yra visų klausimai. Mes visi nelabai žinom, nelabai mokom, kaip melstis. Ką sakyti Dievui? Ir mokiniai iš tikrųjų davė klausimus Jėzui apie
malda. Ir Jėzus mokė mokinius, kaip melstis, kaip susikaupti, kaip pakelti savo sielą link Dievo. Vieną dieną mokiniai pasakė Jėzui: Viešpatie, išmokyk mus melstis. Viešpatie, išmokyk mus melstis. Ir šiomis dienomis mes galime, taip kaip mokiniai, mes galime duoti šitą klausimą Jėzui. Mes galime prašyti Jėzui: Viešpatie, išmokyk mane melstis, išmokyk mus melstis. Ir Jėzus atsakė į šitą mokinių prašymą, sakydamas: kai melsitės, sakykite: Tėve, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, kasdienės mūsų duonos duok mums kasdien, ir atleis mums mūsų kaltes, net ir mes atleidžiame kiekvienam, kuris mums kaltas, ir neleisk mūsų gundyti. Jėzus atsiliepė į mokinių prašymą, mokydamas šitą ypatingą maldą: Tėve mūsų. Ir kodėl Jėzus, kodėl mokiniai paklausė Jėzų: išmokyk mus melstis? Pagal Luka, pagal evangelista Luka, mokiniai paprašė Jėzų: išmokyk mus melstis, dėl to, kad mokiniai pamatė Jėzų besimeldžiantį. Jėzus, kuris buvo maldoje. Kokia malonė matyti Jėzų, kuris meldžiasi. Iš tikrųjų, aš esu įsitikinęs, kad tai buvo įspūdinga matyti Jėzų, kuris meldžiasi. Visada yra įspūdinga matyti šventuosius besimeldžiančius. Pavyzdžiui, aš prisiminu, vieną kartą aš buvau šalia šventosios motinos Terezės ir aš galėjau matyti, kaip ji buvo visiškai susikaupusi Dieve, Jėzuje, šventojoje dvasoje, ir man tai buvo įspūdinga. Taip pat aš turėjau progą būti netoli nuo šventojo Jono Paulos antrojo, kai jis meldėsi savo koplyčioje. Tai buvo labai įspūdinga, kaip jis tam tikrą prasme buvo pasineręs maldoje Dievo slėpinyje. Vienas ambasadorus, kuris buvo ambasadorus prie Vatikano ir kuris buvo musulmonas, šitas ambasadorus liudijo, kad tai, ką jam įstrigo labiausia, kai jis tarnavo prie Vatikano, tai matyti popiežių Joną Paulų antrąjį, kai jis meldėsi šventojo Petro bazilikoje. Ir kai mes matome šventą žmogų, kuris meldžiasi, tai sukila mumisa nora taip pat susikaupti, melstis, pasilikti Dievo akivaizdoje.
Irke mokinei matidavo Christou besimel janti. Te sukele yuasa nora melstis taip kaip Jesus. Mokinei mato kad maldoja Jesus yra visiškai susikaupęs. Ramus. Ir jie supranta, kad Jėzus maldoja yra laimingas. Ir tai traukia mokinus. Jie nori taip pat melstis, taip kaip Jėzus. Iš tai kodėl jie prašo viešpatie išmokyk mus melstis. Mes norime melstis taip kaip tu. Mes norime patirti tai, ką tu patyri, maldoja. Ir kai mes, kaip mokiniai, prašome Jėzų išmokyk mus melstis, Jėzus taip pat atsiliepa į mūsų prašymą. Jis atsako, jis nėra abejingas, mūsų atžvilgių, kai mes prašome viešpatie išmokyk mus melstis. Pirmas dalykas, pirmas svarbus dalykas, pirmas žingsnis, kai mes norime išmokti melstis, tai prašyti Jėzų viešpatie išmokyk, mokyk mane melstis. Ir kaip Jėzus tampa mūsų maldos mokytojų. Kaip Jėzus mums padeda melstis? Pirmiausia, jis mums duoda šitą ypatingą maldą Tėve mūsų, kuri yra, šita malda yra tobuliausia malda, kadangi tai yra Jėzaus malda. Tai Dievas, kuris tiesiogiai Jėzuje mums duoda šitą maldą. Ir šita malda yra tokia tobula, kad šventasis Augustinas sako, kad šita malda yra visų maldų pavyzdys. Jėzus atsiliepa į mūsų prašymą. Išmokyk mūsų melstis, duodamas mums šitą nuostabią maldą. Bet taip pat ir ypač Jėzus atsiliepia į mūsų prašymą išmokyk mūsų melstis, suteikdamas mums šventąją dvasą, kurios dėka mes galime melstis ir pabūti Dievo akivaizdoje. Šventasis Paulus savo laišką romiečiams pasakė, o ir dvasa ateina pagalbon mūsų silpnumui. Mes juk nežinome, ko turėtume deramai melsti. Todėl pati dvasa užtara mus neįsakomais atodusiais. Mes nežinome, kaip melstis. Ir Jėzus suteikia mums savo šventąją dvasą, kad galėtume melstis. Be šventosios dvasos mes negalime melstis. Mes negalime kalbėti Dievui. Mes negalime garbinti jį. Šventoji dvasa yra tas dieviškas sujungimas, kurio dėka mes galime bendrauti asmeniškai ir bendrai su Dievu. Dabar jūs galite matyti mane, žiūrėti mane, jūs galite išgirsti mane interneto dėka. Bet prisijungti prie Dievo
nerekia interneto. Yra geresnis sujungimas, tai yra šventoji dvasa. Ir kiekvienos maldos pradžioje mes prašome, kad šventoji dvasa ateitų mumise ir mums padėtų melstis, garbinti Dievą. Kad jis ateitį tam, kad mūsų širdys, mūsų siela būtų sujungta su Dievu. Kai vienuoliai, kunigai meldžiasi rytmetinės arba vakarinės, visada malda, ta liturginė malda prasideda šitaip: Dieve, ateik mums padėti. Pradžioje, pačioje pradžioje, Dieve, ateik mums padėti, nes mes negalime šlovinti tave, melstis, garbinti tave, be tavęs, be šventosios dvasos. Dieve, ateik mums padėti, suteik mums savo dvasą, kad galėtume deramai melstis. Ir tai labai svarbu, kai asmeniškai savo kambaryje mes norime melstis, labai svarbu pradėti prašant šventosios dvasos. Ateik, padėk man melstis, susikaupti, pabūti Dievo akivaizdoje. Jėzus atsiliepa į mokinių prašymą, duodamas jiems šitą maldą: Tėve mūsų, kuris esi danguje. Tėve mūsų, kuris esi danguje. Pirmas dalykas, kurio Jėzus išmoko, tai kad malda yra kreipimas į kažką, į asmenį. Dievas nėra tam tikra energija be asmenė. Ne. Dievas yra asmo. Dievas yra tėvas. Dievas yra arti. Jis nėra toli, abejingas žmonėms. Jis nori surišti ryšį su kiekvienu žmogumu. Dievas yra tėvas, kuris yra geras, švenus, gailestingas. Ir tai yra pirmasis Jėzaus mokymas apie maldą, kai melžiatės, sakykite: Tėve, mano Tėve, mūsų Tėve. Taip, Dievas yra sudvėrėjas, jis yra visagalis, jis yra visiškai kitoks negu žmogus, jis yra begalinis, be ribų, jis yra sudvėrėjas, bet jis taip pat yra tėvas, kuris mus myli. Ir Jėzus atėjo į pasaulį paskelbti šitą gerą žinią, gerą naujieną. Dievas yra tėvas. Ir kiekvienas žmogus dangiškojo tėvo akisa yra be galo brangus. Taigi, Jėzus mums rodo pirmiausia, kad melstis tai yra būti tėvo, dangiškojo tėvo akivaizdoje. Būti šito tėvo akivaizdoje, šito
te voa ki vaitoia tas te vas kuris mus mili begalo. Šventoji Terese a Viljete sako kad apie malda ji sako aš manau kad minties malda yra nekas kita kaip nuoširdus draugiškas bendravimas kai dažnai kalbamės su Dievu visai vieni būdami tikri jog jis mus myli. Ir kai mes kreipiamės į Dievą, sakydami tėve, mes meldžiamės taip kaip Jėzus meldžiasi. Nes kai Jėzus meldžiasi, jis kreipiasi į Dievą, sakydamas tėve. Pavyzdžiui, kai jis sako Luko Evangelijoje, dešimtame skyriuje, aš šlovinu tave, tėve, dangaus ir žemės viešpatie, kad paslėpei tai nuo išmintingųjų ir gudrųjų, o apreiškei mažutėlams. Taip pat, kai per paskutinį vakarienę Jėzus meldžiasi, jis sako, tėve, atėjo valanda, pašlovink savo sūnų, kad ir sūnus pašlovintų tave. Ir dar alyvų kalne, kai Jėzus meldžiasi, mano tėve, jeigu įmanoma, te aplenkia mane šitą orę, tačiau ne kaip aš noriu, bet kaip tu. Šitaip Jėzus meldžiasi, sakydamas, tėve, mano tėve. Ir kai Jėzus mus moko, kai jūs meldžiatės, sakykite, tėve mūsų, Jėzus nori mus įtraukti į savo maldą. Ir kai Jėzus alyvų kalne savo agonijoje meldžiasi, jis vartoja ypatingą žodį. Jis vartoja žodį Abba. Abba. Šitas žodis yra labai senas aramėjų kalbos žodis, kuris reiškia tėti. Tėti. Kai Jėzus kreipiasi į Dievą, jis sako Abba, tėti. Ir Jėzus visoje Biblijoje yra vienintelis žmogus, kuris tam tikra prasme drįsta kalbėti Dievui, sakydamas tėti. Ir tai rodo tą įspūdingą intimumą tarp Jėzaus ir jo tėvo. Yra neeilinis intimumas tarp Jėzaus ir dangiškojo tėvo. Naujas intimumas tarp žmogaus ir Dievo. Ir šitas intimumas neeilinis yra išreiškiamas šventojo Jono savo evangelijos įžangoje, kai Jonas sako, Dievo niekas niekada nėra matęs, tik tai viengimis sūnus Dievas, tėvo prieglobstyje esantis, mums jį atskleidė. Tėvo prieglobstyje esantis. Graikų kalboje sakinys yra toks sūnus, kuris yra prie tėvo krūtinės. Evangelistas Jonas vartoja
motinishka simboli ke yisnori kalbeti apieta ipatinga intimum kuris souvienia Jesu ir dantgishka si dantgishka i teva. Das motinishka symboliste ira tas veisdas kudikis, majas kudikis, kuris ira prie mamos krutines. Ir evangelistas vartoja shita symboli keis kalba apie paslaptini rishi tarp Jesaus ir dantgishkojo tevo. Amginasis sunus ira nuolat prie tevo krutines. Tereshka prie tevo shirdies. Ishte kodel ke Jesus meljasi is vartoyata jodi abba teti. Ir Jesus ateio tam kad mes teipat vartotume shita jodi abba teti teve. Jis ateio tam kad taptume tepkepis dievo veikeis. Jis ateio suteiti mums iveikinimo malone. Krikšto deka mes tampame dievo veikeis. Ir po kryžiaus ir prisikėlimo diena Jėzus sako Marija Magdalietei, aš įžengiu link savo dievą ir jūsų dievo. Aš įžengiu link savo tėvo ir jūsų tėvo. Tai reiškia, kad Jėzus apreiškia, kad jo tėvas yra mūsų tėvas. Ir tai yra Jėzaus kryžiaus ir prisikėlimo didžiausias vaisius. Šventasis Paulus laiške romiečiams sako, gavote įveikistės dvasa, kurioje šaukiame Abba teve. Ir pati dvasa liudija mūsų dvasei, kad esame Dievo vaikei. Taip pat šventasis Paulus laiške Galatams rašo, o kadangi esate įveikei, Dievas atsiuntė į mūsų širdį savo sūnaus dvasą, kuri šaukia Abba teve. Taigi mes galime kreptis į Dievą, taip kaip Jėzus, sakydami Abba teve. Ir kai maldoja mes sakome šitą žodį Abba teve, teve mūsų, mano teve, tada mes esame kartu su Jėzumi prie tevo krūtines, prie tevo širdies. Ir mes galime tikėjimo ausimis, mes galime išgirsti savo širdyje tai, ką Dievas pasakė Jėzui, kai Jėzų buvo pakrištytas Jordane. Balsa iš dangos bilojo, tu mano mylimasis sūnus, tavimi aš gėriuosi. Tai yra tiesa Jėzaus atžvilgiu, bet tai yra taip pat tiesa pakrikštytųjų atžvilgiu. Ir maldoja mes esame tėvo akivaizdoje.
devas curis mus mili, curis mum sutecia amginae givanima, curis devas curis sutecia mum taivecino malone. Is ne vien musu sud vereias, is ira teipat musu tevas, curis sutecia mum givibe, savo dievishkaia dievibe, cat giventume pilne cape io veicas. Ierste codel maldoiam esse same cape majas, tarsi cape majas veicas, dievo acives doia. Sventasis Ionas Paulus Antrasis, didisis Ionas Paulus Antrasis, sacidavo a Jesu veicalis, dievo roncosa. Iste codel maldoiam es padarome savin magi, mes atsiclaupiame, cad butume majestni, nes esame tevo acives doia, ir mes esame io veicei. Mes pripagistame tada maldoia, cad mes priclausome nuo io, cep majas veicas priclauso nuo savo mamos, nuo savo techo. Ir maldoia, mes ne biome dievo, nes veicalis ne bio savo mamos, savo techo, mes ne biome, nes ismus mili, mes galime visisce pacificeti iuo, mes galime ticeti givei, cadis ira egalo gailestingas. Ir mes galime leisti dievui, tevui, svelgti imus su maile. Mes primam shita svilgsni, shita dievo svilgsni. Ir mes galime ticeti, cad dievas mum scalba su gailestingumu, su svelnumu, cadis primamus tocius cocemes esane. Iris calbamums teb cep mes galime isgirsti ca pasace pranashas Isaias 43 skyriuje. Nebijok, nes aš išpirkau tave, pašaukiau tave vardu, tu esi mano. Kai brisi per gilus vandenis, būsiu su tavimi, upesa tu ne paskesi. Kai eisi per ugni, nesudegsi, liepsnos tavęs neprarys. Nes aš esu viešpats tavo dievas, kadangi esi man brangus ir vertingas, ir mylimas mano, todėl atiduodu kraštus už tave, ir tautas už tavo gyvybę mainais. Tu nebijok, nes aš esu su tavimi. Tėve mūsų, kuris esi danguja, te esie šventas tavo vardas, te atenia tavo karaliste, te esie tavo vala, danguja te pier žemeja, kas dienes mūsų duonos duok mums šiandien, ir atlais mums mūsų kaltes, kaip ir mes atlaidžiame savo kaltininkams, ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Viešpats su jumis, te palaimina jūs, visagalis Dievas, Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Labas vakaras.